7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, čia ir vėl laida Krepšinio zona, šios vedėjas žurnalistas Gediminas Inčiūras. Šalia manęs yra stepauto gynybos šalininkas, komentatorius Vaidotas Čeponis. Sveikas, Vaidai. Ir zonės gynybos, sveiki. Bet stepautas dėl mūsų kito pašnekovo. Ai, stepas autas. Nes nuotoliu taip turime legendinį Vilniaus Lietuvos ryto kapitoną Stepono Babrauską. Sveiki, Steponai. Ar girdite, Stepai? Panašu. Sveiki. Kažkiek pastrykti. Labai trukinėja, nežinau. Visiškai kažkiek. Pabandysiu užduoti. Negirdėjau, žinokit, aš nekat, nes labai trukinėja. Steponai sako, kad jau viskas gerai pasitaisė ryšiais, tai bandom testi. Tai pradėsiu nuo tradicinio klausimo, kuris neišvengiamas turbūt yra, tai kur Stepas? Pasvaly. Pasvaly. Savo mylimam Pasvaly. Ar dabar vyksta pasirengimas sezonui jau rimtai, ar tiesiog dar apsižiūrit tą vietą? Ne, vyksta sezonas pasirengimai, pradėjom sportuoti. 3 dienas jau sportuojam, kaip šiandien laisvė tokia diena pusiau, tai ir taip jau pilnų pajėgumų. Beveik surinkė pilną komandą, trūksta kelių žaidėjų, bet šiandien liktais vienas atvažiuoja, liks dar vieną planuojame, bet pažiūrėsime ateitinkai, bet čia beveik pilną komandą. Steponai, kaip pati vasara jums, kaip žvejyba, kaip otai, kaip menkės? Viskas gerai, žvejyba visada būna geriau, kai labai trukinėja Steponas, tai gal su Vaidu kol kas menkiu ir gal pratęsime kol kas su Vaidu, tikimės, kad ryšys su Steponu pasitaisys. Vaidai, pats šiandien vakare jau skrendi į Filipinus, ten praleisi porą savaičių. Ar jau pasiruošęs lagaminai sukrauti ir su kokiom nuotaikom galbūt į kelionę ruošiesi? Taip, jau prisidėjau konservų, rūkytų dešrų. Ar praleisi lėktuvą juos? Sumušti gal pavyks pasilėjus, taip. Tikrai labai smagu, laukia tolima kelionė. Bus labai daug ekskursijų. Mūsų agentūros vadovas Dainius Kinderis gyvenęs Filipinuose. Pamatysime gražiausias šio šalies vietas. Taigi bus ne tik krepšinis, bet ir daug pažintinių ekskursijų. Iš Lietuvos rinktinės vaizdo pasidalinimo įrašų mačiau, kad labai liūtis plauna Filipinus, ar pats nebijai, kaip tam ruošiesi galbūt? Tai, sako, ten nuolat yra viešbučiai, dalinami nemokamai skėčiai, paskui jas reikia gražinti ir tie lietpalčiai yra, kur galima apsigaupti, na, žodžiu, gal. Bet ten greitai žiūni, jeigu permirksti, tai nieko baisaus. Ir kągi Lietuvos rinktinė dar antradienį sužais vienas kontrolinės rinktinės su Latvijais. Paskutinėse įveikė Puerto Riką, bet taip irgi turbūt dvejopas įspūdis. Gynyba vėl neblizgėjo ir visi tą akcentavo, tiek žaidėjai, tiek treneriai. Koks tavo, Vaidai, įspūdis, ar jau reikia susitaikti su to, kad gynyboje kentėsime ir visgi dar galima kažką pagerinti joje? Kentėsim, nežinau, arba tokį variantą bandyti super netradicinį, ilgiau leis žaisti Maldūnų ir keistis ginamaisiais, nes ir Matijūnas, ir Valančiūnas, jau daug kartų kalbėjom, tikrai nemobilus aukštaugiai prieš pikenrolą, jeigu varžovai turi gerų metikų, penkete lengvai išsklaido mūsų gynybą. Polimas, kaip sakė Maksvytis, pasaulio čempionato lygį, aš taip nemanau, Puerto Riko komanda tikrai gana silpna, prastai ginasi ir Suomiai, su kuriais žaidėm, nėra gynybos komanda, daugiau puolimą orientuota
yra rinktinė, taip kad per daug džiaugtis irgi negalima, bet per daug liūdėti, manau, irgi neverta. Stepai, tikiuosi, kad grįžote į mūsų laidą ir neišgirdome jūsų atsakymo apie Otus ir Menkes. Tai kas ten didžiausia pagavo jūsų kompanijoje? Nežinau, labai nesvėrėm, bet tikrai ne aš buvo, kas pagavo didesnių. Girdint mane? Girdim, atrodo. Girdim. Tai buvo, kas pagavo didesnių. Ten, tam, kai mes važiuojame, yra, kaip pasakyti, kaip žuvies viešbučiai, žuvies stovyklos, vadinasi. Tai to visoje žuvies buvo, kas ir pagavo, ta 50 kg, 40. Mano toks didelis buvo. Įspūdingi laimikiai, Vaido jau būtų reikalų turbūt traukti tokią žuvį. Stepai, koks įspūdis bendras apie Lietuvos rinktinę, jei liko tik vienas kontrolinis mačas su Latvijais antradienį ir toks kaip ir su Vaidu šiek tiek aptarėme jau gynybą, atrodo, drasko akis, taip kad praleisti mažiau nei 80 taškų sunkiai sekasi su bet kokiu varžovu ir ar galima su tokiu, ar gali toks žaidimas būti pergalingas čempionate, kaip galvojate? Galima, aš sakau, dar nėra kur skubėti, tie pradžioj varžovai nėra stipriausi, reikia žaisti vėliau gerai, o manau, tos pradžioj, kur yra varžovai, mes tokių žaidimų veiksim ir reikia, kad ateity gerinti tą žaidimą, reikia ne tiek polime, tiek gynim. Pats Stepai niekad nežaidėt Lietuvos vyrų rinktinėje, nors jaunimo rinktinėse žaidėt ir skambių pergalių turėjote. Buvote stovykloje, man regis, kelis kartus arba bent kartą rinktinės. Ar pats turit kažkokį paaiškinimą, kodėl niekad neprasimušėte dvyliktuką ir kiek galbūt apmaudo yra iki šiol likę, kad neteko atstovauti Lietuvos vyrų rinktiniai? Apmaudo jau nelikę, nes jau nebežaidžiu, jau anksčiau būdavo. Nežinau, gal mano pozicija buvo daug gerų žaidėjų, gal kažkokiem treneriam netikau, nes tam tikrais metais tikrai žaidžiau gero lygio krepšinį ir galvojau, kad galėjo būti dvyliktuką, bet ką, čia nebuvau. Toks gyvenimas, kartais ne viską gauni, ko nori. Tai kaip ir būdavo, kai žaidėjas dar būdavo skaudu, kai buvau ypač jaunesnis, bet dabar jau kaip galvoju, nu, kažko reiškia truko, kažko neturėjau. Aišku, tas, kad aš visas praėjau jaunimo rinktinės ir tikrai nebuvau statistas, turėdavau tam tikrą vaidmenį ir beveik visą laiką žaidavau startiniam penketą. Ir paskui tie treneriai, kurie mane treniravo jaunimo rinktinėse, buvo vyrų treneris, nu, kažko reiškia truko, kažko nedadirbo ir kažkur kažkaip netikau. Vaidai, atrodo, kad dabartinį rinktinį labai trūksta tokio lipdančio žaidėjo, kuris panašu būdavo ir Steponas Bobrauskas, kurio būdavo panašus profilis Arnas Butkevičius susitraumavo, Jonas Mačiulis jau baigęs karjerą. Ar sutinki, kad va tokio juoda darbio, lipdančio, kartais nepastebimo galbūt plika akimi darbo trūksta dabartinį rinktinį, kas jį padarytų? Ne, manau, blogas palyginimas Butkevičius su Bobrausku. Bobrauskas buvo tikras dvasinis komandos lyderis. Rūbinės lyderis. Snaiperis geresnis, aišku. Snaiperis, nu, gal prasiveržimo į kairę, šiek tiek trūko, bet Stepas dar jaunas. Žinau, dar bandys žaisti Pasaulio mėgėjų lygos C divizione ir gal dar sugrįš į tą didį krepšinį. Taip, rinktiniai mūsų trūksta, na, tokio žaidėjo, kuris užvestų, kuris galbūt užrėktų ant komandos žaidėjų. Na, va, tokio nėra. Ir dar man vienas dalykas, ko trūksta rinktinė, anksčiau neminėjau, nežinau, ir kas sakė, kad trūksta stiprių kūnų. Visi lengvi, trapu, žiūrėk, Valančiūnas, Brazdeikis, ar ne? Tokie žaidėjai, kurie nevengiantis kontakto gali apstumdyti. Nu, daugiau, nu, pažiūrėk, nu, Kuzminskas, Bendžius, nu, kiti. Tai vat tas ir, irgi jaučiasi labai tas kontrolinės rinktinės. Dar Steponai, grįžtant prie jaunimo rinktinių, 2005-aisiais iškovojot pasaulio čempionato jaunimo auksą
Ir ten Renaldas Seibutis, aišku, sumetė didvyriškai dvi baudas jau ištiksėjus laikui. Ar pačiam, kiek pameni, drebėjo širdis, kai Renaldas stojo mesti tų baudų, nes labai ilgas laiko tarpas, pauzė buvo teisėjai, ten aiškinosi ar dvi ar trys baudos, graikų trenerių štabas apeliavo, neaišku dėl ko, tai turbūt Renaldui buvo sunku, kiek buvo jums iš šono sunku to laukti ir stebėti. Tai visiems buvo sunku, tai tavo paskutinis čempionatas, paskutinis metimas, baudavo, dar tada važiavo Renaldą žaisti Olimpiakose, jis baudavo Olimpiakose žaidėjas, tokių daug sutapimų, daug chaoso, daug bardako, nu visada taip, Pietų Amerikoje būna tų bardako, bet galiausiai sumetė, laimėjom, tiek žinių senai buvo, visada užplūsta geri prisiminimai, sakau smagu ir drebė ir širdis ir ten kojas ir matyt, aš net nežiūrėjau, kaip jis metė. O šiemet Lietuvos jaunimo ir jaunių rinktinės labai nieko nelaimėjo, kai kas ten pateko į ketvertuką, o kai kas liko toli nuo tikslų, nuo prizinių vietų, kaip atsvertinė, ar čia galima sakyti, kad netokia talentinga karta auga, ar nereiktų sureikšmintų jaunimo rezultatų ir svarbu, kad iš jų porą trejetą žaidėjų rinktinės papildytų ateityje? Nežinau, iš mano kartos mes laimėjom pasinį čempionatą, tai talentingiausių žmonių kaip tik nebuvo. Nes Linas Kleiza buvo mūsų lyderis, jis tą pasinį čempionatą nevažiavo ir jis pergino, bet mes buvom kaip grupė, gera komanda ir laimėjom. Dabar aišku, yra tų individualių stiprių žaidėjų, bet jos kaip komandos nelaimino. Tos kaip tokia, kaip pavojus yra, nes nelaimintų medalių jaunime, kurio anksčiau laimėdavom. Bet yra tų kažkokių keliai skirtinė talentai, kurie galės papildyti Lietuvos rinktinę, manau. Tai yra plius ir minus, aišku, norėtųsi, kai tu laimi, tai tą Lietuvą, tą mūsų mažą Lietuvą garsiau šneka pasaulį ir Europoje, tai norėtųsi, kad tie jaunimas laimėtų, bet nežinau, kai nesi viduj, nežinai, kokios ten sistemos, kaip kas vyksta, tai nieko negaliu labai pakomentuoti, aišku, man gaila, kad nelaimi. Kągi, laidos laikas jau įpusėjo, turime trumpam įsiskirti ir po reklaminės pertraukos grįšime į studiją ir tęsime pokalbį. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Tęsėme krepšinio zoną, dar tikrai pakalbėsime apie Lietuvos rinktinę ir jo šansus artėjančiame pasaulio čempionate, bet kadangi mūsų nuotolinis svečias dabar yra Pasvalyje, tai negalim nepakalbėti ir apie pieno žvaigždžių viziją. Pirmiausia, Steponai, kaip pats sugalvojate tapti trenerį, būsite Aurimo Jasilionio asistentu Pasvalyje, ar ilgai brandinote šią idėją, ar ilgai gal kažkam teko įkalbinėti, ar natūraliai atėjo tokia mintis? Nu, natūralėtėje norėjau baigęs karjerą ramiai pabūt, turėjau kitų veiklų, užsiimdom kitom veiklom ir vis tiek tas krepšinis traukdavo, palaikydavo tos ryšius su Pasvalio vadovas, tiek su Aurimu esu pažįstamas daug metų. Tai taip gavos pokalbį po pokalbio ir patapau to asistentu. Abudu su Aurimu, man bent jau atrodo tokie emocingi vyrukai, ar bus kas tas aistras ant suoliuko ramina? Tai jeigu nebus, tai nuramins teisėjai, o paskui yra klubo vadovai. Ir baudas, geras labai atsakymas. Sakėt... Mūsų garbingo prezidento LKL Remigijaus Milašas, tai baudomėm nuramins. Tokios tais baudos nukaus. Sakėt, kad komplektacija dar nebaigta ir aišku, lietuvių turbūt... Kiekvienai komandai LKL reikia ir trūksta. Toks jūsų buvęs bendražykis, talentingas, perspektyvusis Mindaugas Lukauskis atrodo be klubo dabar yra. Ar neplanuojat skambučio padaryti Mindaugui? Po kol kas ne. Dabar ieškam, kad mums reikia didelių žmonių, tai ieškam didelių žmonių. Vėliau žiūrėsim. Tokiu aiškaus dar plano neturim. Norim iškai pradėti pasižiūrėti, ko trūksta, bet visko gali būti, kad turėsim vieną patyrusį žaidėją komandą.
O kiek iš tikrųjų ta opi yra problema lietuvių, girdėjau ir Jonas Mačiulis, atrodo, pikenrolo laidoje sakė, kad tų lietuvių praktiškai nėra iš ko pasirinkti, o jeigu ir yra, tai jie labai kelia savo kainas ir praktiškai nori uždirbti tiek, kiek Eurolygos žaidėjai. Ar tikrai taip yra, nes na, LKL klubai negali be lietuvių būti? Taip yra problema su lietuviais, ne su visais. Mes ką planavom ir ką norėjom, tai pasirašėm, bet jo, yra tam kainų skirtumai, nes man yra šiaip keisti dalykai, kaip lietuvis mažiau uždirba užsienį, nei žaidamas Lietuvoje. Ir nu, su agentais tenka kalbėtis ir įrodyti kažkais kitais būdais, kad mes to norim žaidėti ir kažkas nežadėti, bet skirti dėmesio daugiau. Nu, kažkiek įsikalbėjom tų lietuvių, bet labai sudėtinga situacija ir sakau, kad man tas keisčiausia, kai tie vis tiek tą rinką, kai pradedi, žinai, su agentai šneki, žinai, tas kainas ir kai lietuvių žaidėjas užsienį važiuoja už mažesnius pinigus, nei nori grįžti į Lietuvą ir žaisi už didesnius, tai nežinau, kaip čia paaiškinti tą dalyką. Bet yra ta problema. Ir nemaža. Ir jų nėra labai ką pasirinkti, kad taip jau būtų. Vaidai, kaip tau naujasis Pasvalio klubo trenerių duetas ir ko galbūt tikėjasi? Aišku, sudėtis dar nėra galutinė, nėra aiški pilna, bet kaip manai, galbūt vis tiek geresnis sezonas už praėjusį? Taip, ir Arūnas Burkevičius klubo vadovas sakė, pripažino, kad praėjęs sezonas buvo nesėkmingas, užimta dešimtoji vieta. Nu, pastarosius keletą metų, žinai, Pasvalio klubas iki galo nesusikomplektuoja, ten vidurio polėjo ieško iki pavasario ir, na, va, ir aš manau apie trenerius, kad stiprus trenerių duetas ir sakyčiau, gal pats griežčiausias trenerių duetas bus visoje lygoje, nežinau, ir Aurijus Jasilionis, ir Stepas yra, na, gal... Reiklus tokie. Reiklus ir pikti, nežinau, gal ir fizinės bausmės taikys, gal netaikys, pagyvensim, pamatysim, jeigu žaidėjai grybą pjaus, bet... Tik ir, na, sunku pasakyti, komplektacija nėra iki galo baigta, bet labai stiprim gerai susikomplektavo Mažeikiai, tie patys Šiauliai jau ten nusteikė tikrai grįžti į aštuntuką, Nevėžis irgi simpatiškai gana atrodo popierį, tai, na, bus nelengva, į aštuntuką patekti bus, sakyčiau, labai nelengva, bet sezono eigoje, aišku, galima pasikomplektuoti, kai aišku, priklausys nuo biudžeto, kiek turės pinigų komandą. Kas Stepai pačiam dabar sunkiausia užsivilkus tą trenerio, arba ruošiantis apsivilkti trenerio kostiumą, kaip pereiti iš žaidėjo į trenerį, ką savyje galbūt reikia keisti ir ko mokytis iš naujo? Aš asistentas, tai aš stengiuos padėti jam žaidėjam patart suprast, padėti Aurimui, tai praėjo gan nemažas laiko tarpas, kiek 4 metai, kai aš jau nebežaidžiu, gal 5 net, tai aš jau esu truputį nurimęs, netoks karštas, nes vis tiek tas būna, kaip ir kalbėjau su kolegomis, su kitais treneriais, kai baigi žaisti iškart pradėti treniruoti, tai aš noriu padėti jauniem, kad jie tobulėtų, noriu vis tiek tos patirties, turiu kažkokį duoti savo patirtį. Ir tiek man tik norėtųsi, kad jie dirbtų ir klausytų, o rėksim, nerėksim, griežčiausias, negriežčiausias bus viskas matyti, bet noris kažkokio rezultato, noris būti aštuntukė, mes viską suprantam, kaip atrodo, bet sezoną jeigu įsiaiškins. Kągi LKL čempionato pradžios dar tiek šiek tiek palaukti, o štai pasaulio čempionatas jau visai beldžiasi į duris, atveria savo langus, penktadienį startuoja ir na, visi kalba, dauguma kalba, kad Lietuvos rinktinė arba neturės ką veikti pirmajame etape, arba įveiks jį be didelių nuostolių, bet grupėje be Meksikos ir Egipto yra Jotkalnyje, Vaidai, ir nežinau, turi ką pasiūlyti Jotkalnyje, Vučevičių, Kendriką Perį, Dublevičių turi ir Ivanovičių iš Cervenos Zvezdos. Taip, taip. Tai atrodo, kad, na, vos nepylygų, sakyčiau, šansai, ar tu laikytum lietuvius vis tiek favoritais išeiti iš pirmosios grupės vietos į kitą etapą, ar visgi manai, kad čia vyksta labai tokia, ar ši kova paskutinėme beje grupės turi? Manau, lygų šansai, jau kalbėjom, Jotkalnijos rinktynė yra labai patyrusi, bet ir nėra jau tokių visiškai pasenusių veteranų, keli taip žaidėjai iš Eurolygos, iš NBA, iš Ispanijos ACB lygos, keletas krepšininkų
stiprus, naturalizuotas Kendrikas Perry, individualiai stiprus žaidėjas. Sakyčiau, bus, na, bus labai be galo sunku, bet aš vis tiek prognozuoju ten minimalę trapę persvarą lietuviams ir skritai prognozuoju, gan drąsiai Lietuva pateks į atkrintamąsias varžybas, nors dabar labai daug nerimo, nes jeigu pasakyčiau, kad Lietuva nepateks į atkrintamąsias, na, daug žmonių gal manęs klauso, nežiūrėtų net pasaulio čempionato, tai žinai, reikia būti optimistu. Stepa, ar, nežinau, ar pats mėgstate prognozuoti, o ką galbūt žadate Lietuvos rinktiniai, ką matote, kaip jie gali pasiekti šiemet, nes varžovai pagrindiniai, na, Juodkalnija gal ne, bet Graikija, kaip reikiant, pabirėjusi, neturi Janio aišku, neturi Sluko ir atrodo, na, kelias atviras, bent jau į aštuntuką turėtų būti, bet aišku, nesena istorija rodo, kad Lietuvos rinktinė labai seniai yra įveikusi tokio kalibro komandą kaip Graikija, didžiuosiuose turnyruose tai kaip ir neramu atrodo. Kaip galvojate, ar šiemet pavyks nutraukti tą prakeikimą aštuntfinalio, netgi galima sakyti? Nu, manau, aštuntukė būsim, vis tiek turim tų žaidėjų, turim didelius, galingus, kaip sakau, vienus geriausi ir Valančiūnas, Matejūnas, turime Kubaitį, jauną, kylantį žaidėjo pozicijoje, turim tų alkanų žaidėjų, Normantas, Dekerskis, turim ir kaip veterano ketvirtoj pozicijoje, Bendžius, Kuzminskas. Manau, viskas bus gerai ir aštuntukė turėtume būti. O daugiau neprognozuosiu, nes aš kaip paprognozuoju, tai atvirkščiai gaunu. O dėl čempiono turit kažkokią nuojautą Jungtinė Amerikos valstijų komanda draugiškose? Aišku, su vokiečiais pavargoti ketvirtame kelnyje dabar įsikapstė, bet šiaip neklupo. Tai ar amerikiečiams žadate auksą, ar galvojate, kad irgi čia tokia atviros lenktynės kelių komandų netgi gali būti? Aš manau, neprognozuosiu amerikiečiam, nes tikrai nesurinko savo visų žvaigždžių komandų, surinko gerą komandą, bet kažko neišsiskiriančiai ir nelaimėdavo taip lengvai, kai turėdavo savo geriausias komandas. Tai manau, kažkas įsimaišys, nebūtinai bus čempionai. Taip pat vokiečiai yra turinkti prancūzai, australai, serbai, daug tų ispanai, pažiūrėkit praeitą Europos čempionatą, nieks nesitikėjo, bet laimėjo. Nu, yra tų komandų ir manau, nėra tų pagrindinių žvaigždžių tose visose komandose, tai bus toks lygesnis čempionatas ir gali būti kažkokia komanda nustebins. Vaidai, ar tu turi kažkokį spėjimą dėl čempionų, ar eis irgi su ta banga, kad amerikiečiai turėtų visgi įrodyti savo talentą, ar galvoji, kad gali būti staigmenų? Pritariu Stepui, kad tikrai JAF rinktinė yra įveikiama, ir kanadiečiai, prancūzai, ispanai, galbūt dar kokia rinktinė gali juos nugalėti. Tarkim, atkrintamosiose, kai viską lemia vienas mačas, tai yra įmanoma. Na, vis dėlto prognozuoju, kad amerikiečiai labai labai sunkiai laimės šitą čempionatą, bet intrigos bus labai daug. Labai daug apylygių panašaus ant net vienodo lygio stiprių komandų, nors ir nežais daug žvaigždžių, bet manau, kad pasaulio pirmenybės bus labai įdomios. Kas įdomu, kad net jeigu Lietuva, sakykime, pateks atkrintamąsias, kaip jūs tikitės, beje, būdu ir pralaimės, sakykime, ten serbams galimai ketvirtfinalyje, tai labai svarbi gali būti ir kova dėl 5-8 vietų, nes kovojama ir dėl olimpinių kelialapių, tai Lietuvos tikslas yra patekti tarp 3 geriausių Europos komandų. 2. Taip, na, jeigu prancūzai, tarp 2, bet jeigu tarp tų 3 įsipainios prancūzai, tada tarp 3 geriausių. Tai tikimės, linkime, kad taip ir bus, kaip ir minėjau, čempionatas startuoja jau penktadienį. Ačiū Stepai, sėkmės tęsiant darbus ir lipdant komandą. Ačiū Vaidai tau, geros kelionės. Ačiū. Su jumis, mėly žiūrovai, pasimatysime jau kitą pirmadienį, beje, tada bus ir nauja speciali rubrika, skirta čempionatai ir ji specialios laidos, kurios vyks kasdieną. O dabar tariu iki. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.